kaip galima paremti futbolo klubas Vilnius per Contribute platformą. Nueikite į puslapį contribute.com/fkvilnius. Čia matote visas galimas sumas, kuriomis galite mus paremti. Pasirinkite jums tinkamą sumą, kuri jums nėra reikšminga, bet mums ji tikrai bus naudinga. Spaudžiate prenumeruoti. Čia jūs galite prisijungti naudojant savo socialinių tinklų paskyrą ar susikurti savo paskyrą. Tai jungiamės per socialinių tinklų paskyrą ir viskas, ką reikia padaryti, paspausti prenumeruoti banko kortele, suvedate savo kortelės duomenis, spaudžiate mokėti. Tai ir bus jūsų kasmėnesinė parama mūsų klubui. Be galo ačiū viso klubo vardu.